Prie manęs laimėjusios komandos vienas iš lyderių Paulius Belevičius. Sakyk, Pauliau, kas vis dėlto lėmė tokį rungtynių banguotumą, kas atsitiko pabaigoje, lyg ir išbarstėte turėtą saugų pranašumą? Pabaigoje tiek nebuvo, tas jau atstumas taškų didelis, tai gera kova vyko, iš tikrųjų gera komanda, agresyviai ginasi, gal iš tikrųjų mūsų sprendimai truputį karštoki buvo, reikėjo ramesnę galvą ir galbūt lengvesnis tas galas, kaip pasakyti, rungtynių, bet yra kaip yra, svarbu pergalė dabar. 15 pergalių iš eilės, galima sakyti, jo komanda dabar yra pikinėje formoje? Taip, jau sakiau anksčiau per interviu, tikrai galvoju, kad dabar pats pikas yra, labai svarbu būtų išlaikyti tą iki pačio sezono galo. Nežinau, kiek pats sėki savo asmeninę statistiką, tačiau tas paskutinysis, galima sakyti, vienas iš svarbiausių tritaškų buvo šimtasis. Tau šį sezoną, ar reiškia kažką tau tokie papildomi skaičiai? Tikrai nereiškia, jos. Mesti ir kad padėti komandai pasiekti pergalę, o tas kelintasis čia buvo, tai tikrai nežinau,